Sveiki sugrįžę į dividendų eksperimentą. Šiandienos tema tikrai įdomi. Panagrinėsim, ką super investuotojai veikia per paskutinį ketvirtį ir panagrinėsime jų portfelius. Gal neteko girdėti, kas tie super investuotojai? Paimsime kelis legendinius vardus, kaip į top 10 turtingiausio pasaulio žmonių patenkantį Warren Buffett. Tikėtina, kad girdėjot. Jo gerą draugą ir galbūt netgi paakcentuojama, kuris pakeitė jo mąstyseną apie investicijas, Charlie Munger. Filmą apie save turinti Michael Burry, jeigu neteko matyti filmą, The Big Short, tikrai rekomenduočiau, puikus filmas, paaiškinantis 2008 metų krizės pradžią. Taip pat patikrinsim, į ką investuoja Monish Pabrai, žymus vertės investuotojas, kuris puikiai vertina kompanijų perspektyvas, ir žinoma, užkabinsim Bill Ackman, kuri publika realiai vis atakuoja už blogus sprendimus ir blogus investicinius pasirinkimus, kaip pavyzdys Netflix kritimo investicija ar dar didelis kiekis kitų, bet kuris bendrai paėmus lenkia rinką jau daugiau negu 10 metų, jeigu imame jo fondo rezultatus. Po visų apžvalgų pasidalinsime ir praktinę dalimi, kaip naudojant paprasčiausią Freedom 24 brokerio sąskaitą, vertybinių popierių sąskaitą, galite rasti visus šios pasirinkimus. Žinoma, planas nėra tiesiog kopijuoti super investuotojų, tai būtų bloga strategija, bet bent minimum norisi parodyti jums, į kokias kompanijas galima atsižvelgti ir kaip jas galime lengvai surasti. Nepamirškite paspausti like, subscribe, labai padeda kanalui pasiekti vis daugiau ir daugiau žmonių, ir judam su pirmuoju investuotoju – Michael Burry. Šis investuotojas jau daug laiko pranašauja milžinišką krizę ir visus nustebino savo antrojo ketvirčio veiksmu, kai jis pardavė beveik visas akcijas su viena išimtimi – Geo Group. Sunku suprasti tokį veiksmą, kaip parduoti Google, Bookings, Meta, Global Payments, Warner Bros., kurias jis šiaip nusipirko metų pradžioje per pirmąjį ketvirtį, ir pasilikti vieną kompaniją arba tiksliau jos akcijų nusipirkti ir sukoncentruoti visą 100% savo investicijų į vieną vietą. Atrodo biškį prieš logiką, bet pasižiūrėkime, ką jis nuveikė per trečią ketvirtį. Klausimas jums, ar teko girdėti apie Geo Group? Man tai ne, tai kompanija iš pramonės sektoriaus, kuri fokusuojasi į valstybinio sektoriaus paslaugų vykdymą. Atrodo truputį komplikuota, bet žinoma, diversifikuotas paslaugų portfelis ir 100 skirtingų vietų su daugiau negu 80 tūkstančių lovų bei 18 tūkstančių darbuotojų, bet realistiškai nematau, ką jis joje mato. Vėl, nesu super investuotojas kaip jis ir negalėjau pranašauti 2008 metų krizės. Gal čia kažkas yra paslėpta. Bet mesgi ne apie antrą ketvirtį kalbam ir šiaip, jis, manau, finansuose truputį daugiau pasikaustęs, tai šią kompaniją galite rasti tiesiog suvedę tik ir simboliui GEO. Pažiūrim, ką Michael Burry nuveikė per trečią ketvirtį. Jis bendrai atidarė 5 skirtingas pozicijas ir padidino jau egzistuojančią Geo poziciją per 300%. Tai apie Geo per daug nesiplėsim, judam toliau. Pirmiausia, Qurate Retail Group, QRTEA, 5 milijonai akcijų, kurios užima apie 24% jo dabartinio portfelio. Kompanija pagrinde užsiema marketingu ir pardavimais per įvairius komunikacijos šaltinius. Fokusuojasi, žinoma, į video turinį, kas šiais laikais nesifokusuoja į tų video turinį. Pirmą kartą skaitant atrodo kaip senovėje egzistuojantis reklaminiai TV kanalai, bet realiai kompanija turi gan didelį pardavimų kiekį iš savo online parduotuvės. Skaitant, kad kompanijos biržos kapitalizacija yra apie 800 milijonų, atrodo keista investicija tokį dydžio investuotojui. Antra dalis – CoreCivic, CXW. Paprastai aiškinant, investuoja į kalėjimus. Per daug šito vietų nesiplėsim, šokam į sekančią vietą. Aerojet Rocketdyne HG Holdings, tai AJRD. Truputį įdomesnis pasirinkimas iš pramoninio sektoriaus, besifokusuojantis į kosmonautikos produktus. Labai tikėtina, kad aš tą pavadinimą neteisingai pasakiau, bet suprasite pagal tik ir simbolį. Ir tuo pačiu porą lyginamai mažų papildymų. Charter Communications, CHTR ir Liberty Lilac Group, Lilac, su K gale, iš komunikacijų sektorių. Tiek iš mūsų tamsos riterio, girdėjau šį pavadinimą dėl pastovus blogų scenarijų prognozavimo, bet manau, kad bent jau didesnės pozicijos tikrai reikalauja dėmesio ir truputį daugiau analizės, ir kai kurias aš įsidėjau į savo to watch peržiūrėti sąrašą. Šokam pas vieną turtingiausių žmonių pasaulyje ir pažiūrėkime, ką perka Warren Buffett. Jis dažniausiai nėra toks populiariausias kaip pirma ar antra vieta turtingiausių žmogus, bet jis top 10 jau leidžia ilgą laikotarpį. Truputį pagreitinta, nes pozicijų kiekis gan didelis, tai Warren Buffett pasipildė 5 pozicijas. Pirmiausia, Occidental Petroleum, OXY, tai O-X-Y, tik ir simbolis. Paramount Global, tiesiog tik ir simbolis para.
RH, tik ir simbolis, taip ir RH, Celanese Corp, CE, Chevron Corp, tikrai girdėta kompanija, čia viena didžiausių bendrai iš, ir jis labai daug užsipirko jos pirmame ketvirtyje, CVX. Pridėjo tris naujas pozicijas, tai pirmiausia Taiwan Semiconductor, TSM, labai įdomis pasirinkimas, skaitant, kas vyksta su Taiwan. Louisiana Pacific Corp, LPX, ir tada Jefferies Financial Group, JEF. Ir žinoma, ką jis nuveikė su savo sumažino pozicijom. Tai pirmiausia, sumažino 5 pozicijas šiose kompanijose. Tikrai žinomas Kroger, KR, įdėsiu visus tik ir simbolius, kaip kalbu būtent šarone, General Motors, GM, Activision, Blizzard, kas buvo labai įdomus pasirinkimas, atvi tik ir simbolius, nes dariau atskirą video apie tai, tai pridėsiu irgi šone. Ir tuo pačiu dar sumažino Bank of New York Mellon Corp, BK, tik ir simbolius, ir US Bank Corp, tai USB. Tuo pačiu vieną poziciją Store Capital visiškai uždarė. Atrodo labai daug veiksmų ir jų tikrai buvo nemažai, bet nesakyčiau, kad tai buvo drastiški keitimai. Jo portfelis antram ketvirtyje buvo vertas 300 milijardų, per trečią ketvirtį tas vertinimas nukrito iki 296 milijardų. Kas yra minimalus pokytis tokio dydžio sumai? Skamba nelabai realiai, bet taip jau yra su milžiniškais investuotojais. Viena vieta, kurią užkabinčiau, Activision Blizzard, vis tiek Warren Buffett per metinę Berkshire Hathaway konferenciją pasakojo, kad tai kitokio tipo investicija ir aš ją narpliau truputį anksčiau, kur minėjau. Tai galimybė nusipirkti akcijų, kurios bus nupirktos kitos kompanijos, šiuo atveju Microsoft'o, už aukštesnę kainą. Šioje vietoje nestatome ant kompanijos fundamentalios analizės, bet mes tiesiog statome, kad sandoris įvyks ir jeigu sandoris įvyks, mes gausime savo tam tikrą investiciją gražą. Tai buvo keista pamatyti, kad šią poziciją Warren Buffett pildė pirmą pusmetį ir mažino per trečią ketvirtį. Važiuojam toliau į kelis mažesnius fondų valdytojus, kurie tikrai vertina vertės investavimą ir tikriausiai pirmiausias Monish Pobrai. Netoks žinomas, nes lyginamai galbūt truputį mažesnis portfelis, bet panagrinėkim į ką jis investavo. Vienintelis šio investuotojo, kuris varto apie 100 milijonų, pasirinkimas buvo nusipirkti Brookfield Asset Management, BAM tik ir simbolis. Ši kompanija labai įdomi ir prisidėjau ją į savo watchlist, tik dar nespėjau padaryti vertinimą. Kai padarysiu, pasidalinsiu prie savo portfelio Patreon platformoje, bet žiūrint jų kompanijos turtą, labai smagu matyti, kad daugelis objektų turi įskaičiuotą infliacijos poveikį. Šis verslas labai gerai užsidirbinėja pinigus net aukštos infliacijos periodu. Gal todėl ir sudomino šį investuotoją, nors keista matyti trijų akcijų portfelį. Judam prie sekančio nuobodaus investuotojo, Charlie Munger. Kartais jis vadinamas dešiniaja Warren Buffett ranka, nes jie jau seni draugeliai investuotojai, tai ką nuveikė Charlie Munger? Nieko. Jis nenusipirko ir nepadarė nieko nuo pirmojo ketvirčio, tai pirmajame dar kažką nuveikė ir nuo antrojo jau buvo visiškai ramu. Šis investuotojas labai žymus dėl savo veiksmų kiekio. Jei pažiūrėsim jo portfelį, nuo 2013 ketvirto ketvirčio iki 20 ketvirto ketvirčio, jis nepakeitė nei vienos savo pozicijos. Nuo to laiko jis pridėjo dar vieną papildomą investiciją, Azijos gigantą Baba, arba Alibaba, kas daugiau ją pažįsta pagal pilnų vardu, ir vienu metu sužaidė su tax harvesting dalimi, parduodamas jas minuse ir pirkdamas jas iš naujo. Tai pirko virš 200 baksų ir dabar pildėsi vėl papildomai mažesnė kaina. Bendrai nuo 21 ketvirčio jo portfelis išliko beveik toks pats, jeigu mes kalbame apie pačias pozicijas. Geras priminimas, kad kartais reikia tiesiog palikti pinigus dirbti ir čia matome labai gerą to pavyzdį, kur fondo valdytojas 7 metus iš eilės tiesiog paliko savo pinigus dirbti. Šokame paskutinį investuotojo portfelį ir tikėtina žinote Bill Ackman, kuris mėgsta aktyviai investuoti į verslus, tai reiškia įsivelti į pačius sprendimus ir pastatyti savo žmonių į valdybą, bei taip efektyviau pajudinti verslo pasirinkimus ir taip sukurti savo vertę atgal. Šis investuotojas dažnai kaltinamas dėl įvairių sprendimų, dėl pirkimo ir pardavimo netinkamų momentų, bet kai pamatom, kad jo vidutinė grąža lenkia standartinius fondus jau daugiau nei 10 metų, atrodo gan aišku, kodėl jis sėdi prie superinvestuotojų stalo. Neimam trijų pozicijų, kurios, manau, tiesiog struktūros pakeitimai po ten 1% plius minus ir pasižiūrime pagrindinį pirkinį ir pagrindinį pardavimą. Nuo 21 metų pradėjęs investuoti į Domino's Pizza, Bill Ackman parsidavė ir uždarė šią poziciją parduodamas visas savo akcijas. Tai dar vis pelninga ir auganti kompanija, bet atrodo, kad atsiranda problemų su plėtra ir investuotojas nusprendė atsisakyti šitos idėjos. Taip pat grįžtant į 21 metų pradžią, matome, kad kaina buvo lyginamai panaši. Tai gal ir nelabai vertinga investicija. Judam prie naujo pirkinio Canadian Pacific Railway.
CP. Ne 12 milijonų akcijų, kas po apsipirkimo sudaro apie 13% jo bendro 8 milijardų portfelio. Gana būdus verslo modelis, besifokusuojantis į krovininius traukinius. Kas norėtų investuoti į krovininius traukinius? Fokusuojamės būtent Kanadą, Ameriką, į tą būtent pusę. Super stiprus konkurencinis pranašumas bendrai paėmus, nes jie turi virš 13 tūkstančių mylių, kas yra virš 18 tūkstančių kilometrų, pačių bėgių ir tai sukuria superinį ilgalaikę pasirinkimą dideliems kroviniams persiusti. Bet taip pat reikėtų akcentuoti, kad kompanijos dabartinis vertinimas viršė industrijos standartą. Kaip pavyzdžiui, jei lyginam price to earnings ratio, kompanija ties 23,5, kol industrijos vidurkis ties 18,6. Standartiškai sakyčiau, kad pervertinta ir toliau net nesižvalgyčiau, bet įdomu, ką šis investuotojas mato būtent šioje kompanijoje. Plius akcentas, kad jis apsipirkinėjo būtent per trečią ketvirtį, ne dabar. Apžvelgiam bendrai visus pirkimus, visus pardavimus, kokia iš to nauda. Tiesą pasakius, nenoriu, kad jūs aklai kopijuotumėt super investuotojų, nes jie fokusuojasi ir investuoja pagal visiškai kitokią strategiją. Bei, mano manimu, jie gali toleruoti truputį kitokią riziką, nei turime mes ir jūs. Ir galbūt netgi sakyčiau skirtingus tikslus. Jie tikriausiai ne pensiją investuoja. Tai ką gali parodyti tokie video ir tokie aptarimai, tai gali užvesti ir parodyti tam tikras kompanijas, apie kurias niekada negirdėjote. Tai kas toliau? Toliau pasidarote savo analizės ir išsiaiškinus, ar norite investuoti, žinote, kad paspaudus ar nuorodos bio, jūs galite labai lengvai atsidaryti brokerio sąskaitą. Jei dar pasinaudosite tuo būtent aprašymu, ten papildomi bonusai kaip 30 dienų nemokamo apsipirkimo ir nemokama akcija. Tuomet užėjus į patį Freedom24, gan lengvai galite rasti mūsų aptartus pasirinkimus. Vėl, įdėsiu čionais kaip screenshotą, bet paimkime kelis pavyzdžius. Pavyzdžiui, tą patį iš Michael Burry GEO, tą patį iš Warren Buffett Oxy, BAM iš Monish Pabrai, BABO iš Charlie Munger ir CP iš Bill Ackman. Žinant ticker simbolius, tiesiog suvedam juos į paiešką ir šitoje vietoje labai greitai gaunam atsakymus, kad mes galime pasiekti visas šitas kompanijas. Viską suvedus matome lengvus pasirinkimus ir į ką galime investuoti. Vienintelis dalykas, į ką reikėtų atsižvelgti, kad ticker simbolis yra lyginamai lengvai randamas tiesiog suvedant kompaniją į patį Google ir parašant ticker simbolis. Žinant jį, turint vertybinių popierių sąskaitą, tampa labai lengva pradėti žengti pirmus žingsnius, tad jūs galite pasižiūrėti, į ką investuoja didieji pinigai, turtingieji žmonės, super investuotojai ir tiesiog, taip sakant, pasižvalgyti, ką tos kompanijos veikia. Tiek šiam kartui, nepamirškite paspausti like ir subscribe ir susitiksime sekančiame video, tuo pačiu ir pasidalinkite įžvalgomis. Ar patinka tokio tipo apžvalgos, ar reikėtų truputį detaliau pasižiūrėti, ką tos kompanijos veikia, kodėl jos, į ką reikėtų atsižvelgti papildomai, ar norėtumėt panagrinėti kitokių investuotojų portfelius.